Labą vakarą visiems, kultūringas laikas pradėti ir labai džiaugiuosi, kad atėjęs per šitas balas, per kamščius ir šventiniam, kam priešventiniam šurmulį radot laiką pamastyti apie tai, kas to šventės yra ir galbūt ir panalizuoti, kaip jos atrodo kitų švenčių atžvilgių. Pristatau mūsų garbius pranešėjus. Tai nežinau net, kiek titulų paminėti profesoriai Klimkai. Ir daktaras, ir gamtamokslininkas, ir etnografas, etologas, mitologas. O čia tiesiog interesų daug ir tiek. O šiaip vilnietis iš Pohuliankos, nuo kalno. Ir tiek. Taip pat labai, labai žinoma, gerbiama mūsų labai kompetentinga, labai profesorė Jolanta Zaborskaitė, tai yra kalbų specialistė, lingvistė, sociolingvistė, kultūrologė. Nemėgsta skaičiuoti priesagų, bet mėgsta labiau kalbėti apie kalbą, kaip apie kultūros reiškinį. Ir pažįsta gerai nusimano hebrajų ir jidiš kalbą. Jau pervertinta, taip nėra, bet labai įdomiuosi ir apskritai kultūrų ryšiais. Ačiū, Žibinai. Labas vakar. Simonas Gurevičius, labai, labai džiaugiamės, kad jis atėjo. Jisai buvęs Vilniaus žydų bendruomenės pirmininkas, dabar Vilniaus žydų bendruomenės valdybos narys. Na ir labai dabar svarbiam poste maisto banko direktorius, vadovas, mums labai svarbi institucija. Ir labai gerai išmanantis šventės, nes pats su jomis gyvena ir šit labai gerai žinotis. Labai gerai švenčiantis, turbūt. Ta prasme, jis priminė man, kad vieni žydai sakė, kad visos žydų šventės yra apie tą patį. Jie mus norėjo nužudyti, jiems nepasisekė. Einam valgyti. Tai va. Na, atrodytų, pagal pavadinimą mes turim kalbėti apie šitas dvi šventės lietuvių žydų. Ir pirmas įspūdis galėtų būti, kad ten žydai savo švenčia, lietuviai savo švenčia. Ir kas čia bendro, nu, tiesiog kiekvienas turi savo. Tačiau žinom ir iš mokslininkų darbų, kaip Dumezilio, Levi-Stroso ir taip toliau, kad visos pasaulio mitologijos ir šventės turi daug susisiejančių struktūrų, kurios apskritai atspindi žmogaus ir mąstymo archetipų žmonijos apskritai ir ta simbolika yra persipinanti dažnai kitais pavidalais iškylanti įvairiose kultūrose. Ir šia prasme gali būti labai įdomu tai nagrinėti. Tai aš siūlyčiau gal prasibėkime pro tas šventes kalendorinės, kaip mes darysim reiškia, religinės ir kalendorinės. Tiesiog galim gal pro jas prasukti tokį metų ratą, tiek žydiškų, tiek lietuviškų. Ir tada paieškoti šitų prasmių. Tarkim, gal Libertas daugiau ties lietuviškų šiam pradžiai fokusuotusi, Simonas ties žydiškom ir paskui pakalbėtumėm apie tas sąsajas. Ir vienas iš aspektų yra, kuris labai tas pademonstruoja švenčių ryšį, tai yra kalbiniai mainai, kokie žydiški, hebrajiški, jidiš žodžiai perėjo iš švenčių į lietuvių kalbą ir galbūt žydai inkorporavo lietuviškus terminus ir paklausim savo diskursuose, savo švenčio prašymus. Beje, pas mus yra bibliotekoje tokia knyga, Živilės Savitau-Jonytės, pakankamai grakščiai parašyta šventės ir žydų šventės ir tradicijos. Tai labai rekomenduoju. Ne vien tik tai toks kalendorinis išvardinimas, bet labai gražus aprašymas, susiejimas su istorija, skirimas religinių švenčių, valstybinių švenčių, istorinių švenčių, amžiaus švenčių
augant žmogui, gimstant, apipjaustant bar mitzvą ir vedybos ir mirties ir taip toliau. Žinom, kad įvairiais tais aspektais šventės galima preparuoti. Tai labai aš ilgai kalbu, atsiprašau. Jeigu priimtinas mano tos pasiūlymas, tai gal nuo profesoriaus ir pradėkime. Ne, ačiū, tikrai nelengva, matant prieš save tokią užduotį pradėti. Bet pradėčiau turbūt nuo šios dienos. Juk šiandien yra Chanukos dar diena, kada uždegama paskutinė žvakė, 8. Ir pamelavau. Dar yra 7. Dar yra keletas dienų. Dar turim pašvęsti. Bet nu, vis tiek Chanukos ir žvakės taip degamas dabar. O šiandien gruodžio 13 lietuvių tradicijose, kaip ir krikščioniškose tradicijose, yra Šventosios Liucijos diena. Ir pavadinimai čia man kažkaip susisieja, tai yra šviesos diena. Šviesos diena ir nuo senų senovės jau atrodo lietuviai yra pastebėję labai tokį subtilų dalyką. Saulė vakarį leidžiasi tuo pat metu. Iš ryto jį dar truputį pramiegos ten minutę, pusantros. Bet viskas, jo vakarė jį tuo pačiu metu leidžiasi. Na ir sakoma, iki didžiųjų žiemos švenčių tada lieka 12 dienų. Čia tas 12 galėjo būti net kažkada tai skirtumas tarp senojo kalendoriaus, Julijaus kalendoriaus ir Grigaliaus kalendoriaus. Bet jis paskui įsikirto jau į papročius ir tas 12 dienų yra sureikšminamos. Įdomumo dėlį galit, reiškia, tokius gamtos stebėjimus padaryti. Sako, kad kiekviena iš tų 12 dienų atitinka būsimų metų orus. Kokie šiandien orai, ar lietus, ar sniegas, ar vėjas suputė, tai toks sausis bus. Pirmoji dienos pusė, antroji dienos pusė, tai daug maž atitinka. Nu, jokų dėlį aš stebėjau keletą metų šitą ir pasirodo, kad vis tik suveikia. Aš pataikydavau gerai atostogas pasirinkti. Tai, bet ir šiltas sausis turėtų būti, nes šiandien šilta diena tikrai. Tokie be vėjo, be nieko. Tai vat tas... Šiaip ši diena kai kuriuose tradicijose Skandinavijoje ypatingai yra sureikšminama. Tas pats Vokietijoje yra Liucija, šviesos mergelė. Taip, į ten jaunimas parėdo vieną mergaitę baltais rūbais gražiais. Į piragą atneša, tas piragas gali būti 12 žvakučių papuoštas. Tada per miestelį einama, visus sveikinama. Nors šiaip jau žinot, protestantai nepripažįsta šventųjų kulto. Tas. Bet Liucijos diena ten labai yra įsikirtusi į papročius ir į mielai. Ir dar vienas dalykas, kuris man labai primena menorą, tai ant palangės statoma žvakidė. Dažniausia, reiškia, parinkamos tokios žvakidės, kad turėtų po 6 lizdus, 12. Nes tas skaičius ten reikalingas, nes šiandien uždegama pirmoji žvakutė. Labai panašus paprotys, kaip ir Chanukijos uždegimo. Bet ir ant lango statoma, todėl, kad sakoma, vėlgi viskas simboliška labai yra, kad paklydę, sušalę, suvargę, pajustų tą šilumą namų. Kad galėtų, reiškia, vat, pagalvot, kad namai priglaus juos. Tai vat, tokia yra graži šventė. Ji beje yra būdinga visam Baltijos jūros pakraščiams visai arealui šitam Baltijos jūros. Ta Liucijos diena. Diena, nu va, ir Lenkai ją turi, ir Vokiečiai, ir čia apie Baltijos jūrą, apie ją mes visur rastumėm. Na, lietuviai tai spėdavo daugiausiai orus. Dar toks spėjimas įdomumo dėlį galiu papasakoti. Šį vakarą paberdavo 12 žiupsnių druskos prie slenkščio, išorinių durų.
Nu ir įvardydavo, va čia sausis, čia vasaris, kovas, balandis, taip toliau. Paskui po kokių kelių valandų žiūri, kuris labiausia sudrėko. Oras ateina, drėkina, taip, ir kuris labiausia sudrėko, nu, tas mėnuo ir bus pats lėtingiausias. Tada jau daro, reiškia, kokius, tai korekcijas, kaip pavasarį, kada sėt, kada reiškia, būtų geriausias dalykas. Tai va šios dienos tokie dalykai, jau, kur mes galim tikrai matyti tam tikrų yra sąsajų. Šiaip turbūt reikia pasakyti, kad visos juk tautos, kurios gyvena savo tokį prigimtinį gyvenimą, yra gamtos vaikai. Gyvena priklausomai labai nuo gamtos, iš gamtos viską gauna, pragyvenimo būdas yra, nu tik tai, aišku, nuo klimato, nuo tam tikrų tradicijų ar ką nors, yra pasirenkamas gyvensenos pobūdis, vienoks ar kitoks. Ir pagal tai klostosi ir tradicijos, kam skirt prioritetus, kas svarbiau. O šiaip visos tos kalendorinės šventės yra nekas kita, kaip žmogaus susikalbėjimas su gamta. Ir stengimasis ir paimt maksimumą iš gamtos, ką jį gali žmogui duoti, taip ir kartu palenktas gamtos jėgas, stichijas savo naudai. Kad galėtų išgyventi, kad galėtų išauginti šeimas, vaikus ir taip toliau. Tai čia panašumo turi būti būtinai. Ir aišku, bet žinoma, tautos istorija prideda daug savo. Kiekvieną epochą, reiškia, ir ypatingai tokia tauta, kaip žydų tauta, kuri turi tokią turtingą ir permainingą istoriją, tai ten tie prioritetai galėjo keistis laikui bėgant. Priklausomai nuo istorinių sąlygų, nuo kaip gyveno tauta, viskas. Na ir tada atsiranda tam tikri, reiškia, niuansai. Man žydų tradicijose man labai įdomu tas istorinis tas aspektas, kad jis labai ryškus yra ir labai gražiai perdudamas iš kartos į kartą. Lietuviai to neturi, čia tik pavydėti galim. Mes, pavyzdžiui, Žalgirio mūšį ir tai nemokam švęsti. Jo, yra kalendorių užrašytas, bet kad mes iš to pasidarytum kažkokia tai apeiga tautos, tai to nėra. Nors tai buvo egzistenciniai dalykai, būt ar nebūt, faktiškai. Tai va, tai dabar, gal aš jau per daug pradėjau į smulkmenas. Eikime, kad apsuktumėm ratą, tai. Jeigu galim. Jeigu tai ne per didelė imtis. Ypatingai, reiškia, mūsų klimate tai diktuoja, aišku, tas saulės takas, kaip jis keičiasi, nes pas mus didžiulis skirtumas tarp vasaros dienos trukmės ir žiemos trukmės. Tai va, ir darbai visi, ir viskas labai skiriasi tas vasaros ir žiemos. Jeigu žiemos šventės yra neskubės, tokias reikalaujančios pasiruošimo, tokio ilgesnio įsigyvenimo, keletą dienų trunka. Tai, nu, ten burtai yra būdingas toks dalykas, kada norisi sužinoti ateitį, kaip pasielgti ateitį, tai siekiama užmegzti ryšį su praėjusių kartų vėlėmis, tarsi ir per burtus, sužinoti ištarmę, ką jie patartų, ką daryti ar nedaryti, ko nors. Tai paskui ateina pavasaris, jau tada viskas yra pasidžiaugiama, kaip paukščiai atskrenda. Kiekvieno paukščio atskridimas vis šventė. Ir vis siejama su tam tikru darbeliu, kurį reikia padaryti labai skubiai. Nu, vasara jau lėčiau viskas paprasčiau įskyrus. Įskyrus, kada saulutė į zenitą pakyla, tada jau keletą dienų yra tikrai pasidžiaugiama gamtos suvešėjimu. O rudenį labai panašiai, vėlgi kaip pavasaris. Vėl tie darbai negali pavėluoti, viską turi labai laiku padaryti. Todėl šventės greitos, skubės ir va taip ir eina iki advento. Advento, kuris prasideda lapkričio pabaigoje.
pabaigoje. Tai toks ciklas, jis mat įdomus to, kad skiriasi, kaip gamtos nuotaikos, taip ir pobūdis tų švenčių, kalendorinių švenčių skiriasi. Dar lietuvišką šventę žiūrėt, galima labai aiškiai atskirti tas du sluoksnius. Vienas tai atneštas su krikštu Lietuvos, krikščionybės, o kitas yra tradicinis su gyvensina susijęs. Ir tas yra stipresnis. Net krikštas formaliai pavadino šventę, ten šventą Liciją ar dar kas nors, bet jisai, nu, kaip krikščionis žmonės atlieka tas pareigas bažnyčiai, bet šeimai, tai aplinkai, nu, jis didesnio poveikio neturi. Ir tiems darbams ten yra tradicinis tas. Sankloda, kuri susiklostė turbūt gal net tūkstantmečiais. Norėtųsi gal vis tiek užkabinti ir tą vėlesnę, vėlesnį klodą, būtent atneštą religijos. Nes, kaip suprantu, žydų šventėse irgi bus to istorinio dalyko, kaip ir Pesachas, tarkim, išėjimas iš Egipto, tarsi istorija kažkokia. Nu, stebuklas, kad jūra atsidarė ir apskritai, kad labai sunku buvo išėti. Hanuka yra su stebuklu susijus, kad su mažu kiekiu aliejaus degė žvakės, kiek reikėjo. Tai gal truputėlį užkabinkim ir tas religinės šventės, tarkim, Velykas, ir ar tarp Velykų ir Pesacho mes galim matyti kažkokius jungties taškus? Na, nebejotinai tos jungtis yra. Nes čia yra grynas stebuklas, nu čia Dievo prisikėlimas. Turbūt daugiausia tokio bendrumo ir yra Pesacho šventėje ir Velykose. Nes nu, pats paprotys ir daugybė tokių simbolių perimta, kaip avinėlis, pavyzdžiui. Bet yra tai perimta iš žydų religijos ir tiek simbolika. Na, ir valgiai turbūt kiti ten, ir margutis tas, kurį mes laikom tradiciniu, žydų tradicijose taip pat labai yra svarbus. Manau, kad Velykose nebejotinai. Mes kartais, kai kalbam apie lietuvišką šventęs ir pamirštam, kad vis tik ir krikščionių religija, tai žydų tauta sukūrė. Ir apaštalai buvo žydai ir tie simboliai perėjo labai gražiai į visų pasaulio krikščionybės dalykus ir gal tik primiršta, ta kilmė yra kartais. Nu, kurį laiką ta krikščionybė, kiek žinau, ir egzistavo, tik tai judėjos, ar kaip tada pavadinti, na, žydų tautos tarpę, kol vyriausio rabinai nutarė išleisti į pasaulį, kad ir netikintiems, nepažįstantiems Dievo, ta būtų atskleista šita paslaptis, šita stebuklas, šita religija ir taip toliau. O kurį laiką tai buvo netgi žydų uždara kryptis tokia judaizmą. Visiškai teisingai, taip. Tai, bet paskui buvo sklaida, taip ir tas apaštalavimas labai. Ir net susipriešinimas dėl įvairių istorinių aplinkybių, ten Romos imperijoje, bet čia jau mes krypstam į kitą šalį. Ir į vėlesnius laikus jau tada. Taip. Bet sakykime, na, tas kokia gilioja ta prasmė Velykų, nu, gerai, Dievo prisikėlimas iš numirusių stebuklas. Tai, na, tikinčiajam, tai tiesmukiškai tai žiūrint, na taip, prisikėlė Dievas savaime stebuklas, bet kokia gilesnė simbolinė prasme galėtų būti kokia interpretacija, kuri galbūt turi sąsąjį ir galėtų lyginti su Pesachu. Kas po to? Gilesnė vis tik turbūt egzistencinė yra. Tai yra su gamta vėlgi susiję, tai yra pavasario šventė. Šventė ir mirties baimė. Ir taip, tai yra priešprieša mirčiai, pavasaris yra priešprieša. Suranda savo galimybę paaiškinti, kad jis toliau gyvens. Aš atsiprašau, kad visi taip paprastuoju būdu. Ačiū. Tai
Kai dabar prisimenu, kad Simonas duotų perspektyvą visą vaizdą. Aš žinau, jis yra nuostabus pasakotojas. Aš vieną kartą išsižiuojęs išklausiau laidą pas Zitą Kelminskaitę, kuris ir pasakojo apie tai, kaip jų šeimoje laikomasi tradicijų ir kaip švenčiamos šventės. Tai buvo nuostabus pasakojimas. Sutarkim, kad jūs mane nutrauksit gerai, nes aš tikrai ne tiek daug žinau, bet labai mėgstu pasakoti. Tai visų pirma, keletas tokių esminių dalykų apie žydų šventės ir žydų kalendorių. Tai kaip profesorius ir sakė, kaip kalendorius nėra kažkoks ten istorinis dokumentas, labiau yra vertybinis. Šventės yra daugiau apie vertybės tautos. Tai aš galbūt vėliau pakalbėsiu apie panašumus, bet iš pradžių apie kertinius tokius skirtumus. Ir visų pirma, žydams šventės yra viskas labai paprasta. Ir bendrai, žydų gyvenime daug kas yra labai paprasta, nes jeigu mes kažko nežinom, mes turim knygą. Ir toje knygoje, jeigu ne joje konkrečiai, bet knygoje tada aplinkui tą knygą yra daug parašyta. Tai ta knyga yra Tora. Ir didžioji dalis, dalis švenčių, bent jau tų religinių, atkeliauja iš Toros. Po to tie gyvenimo tarpsnio šventės, jūs irgi iš tenais atkeliauja. Bet dabar truputėlį pakalbėkime apie kalendorių, kad bendrai suprastume. Nes vis dėlto yra keletas tokių esminių skirtumų. Kaip profesorius puikiai sakė, mūsų kalendorius ir mūsų ciklas viskas sukasi aplink saulę, krikščionybė, bendrai pasaulė. Bet žydų kalendorius yra kitoks. Ir koks žydų kalendorius yra? Žydų kalendorius vis dėlto susietas su mėnuliu, o ne su saulė. Ir profesorius, kadangi jis labai gerai žino, tai musulmonų kalendorius būtų grinai mėnulio kalendorius. Krikščionių, pasaulietiškas kalendorius yra saulės kalendorius. O tai koks yra žydų? Profesorius tyliai pasakė, tie, kas galėjot nugirdoti, sakė mišrus. Tai, nes dažniausiai, kai aš sakau, nieks nežino šitą. Žydų kalendorius yra mėnulio kalendorius, adaptuotas saulės kalendoriui. Kyla klausimas, pas musulmonus mėnulio, pas krikščionis saulės. O kodėl pas žydus negalėjo būti vienas arba kitas? Tai visų pirma, reikia rasti atsakymą, o kodėl mėnulio. Nes jeigu mėnulio, ir jūs jau žinot dabar atsakymą, tai jūs tikrai žinot. Kodėl pas žydus yra mėnulio kalendorius? Aš jau jums pradžioj patariu, pasakiau. Kodėl mėnulio pas mus kalendorius? Jau žino tikrai, pabandykit atspėti, jeigu ne, aš jums padėsiu. Jeigu kažko nežinot apie žydus, kur yra atsakymas? Torai. Aha, ir paimkim pirmą puslapį. Tora, senasis testamentas, pats pirmas puslapis. Atsimenu, kas ten parašyta. Dievas kūrė pasaulį, buvo pirma diena, ir buvo viskas gerai, Dievas buvo patenkintas, ir buvo kas ir kas? Vakaras ir rytas. Po to antra diena, Dievas patenkintas, vakaras ir rytas. Ir dėl to mūsų kalendorius yra nuo vakaro iki vakaro. O dabar šiandien pas mus mes uždegsime 7 Chanukijos žvakę, rytoj 8, bet viską mes darome nuo vakaro iki vakaro. Dabar paaiškinimas kodėl, nes buvo pirma diena ir buvo vakaras ir rytas, tai mes labai įdėmiai skaitom tekstą. Didžioji dalis mūsų švenčių, papročių, visko, ką mes darom, ateina iš teksto. Jeigu ne iš Toros, tai iš Talmudo, iš paaiškinimų Talmudų ir taip toliau, taip toliau. Tai, matot, kalbėti apie kalendorių, visų pirma, reikia pasakyti, kad pas mus mėnulio kalendorius. Ir tada kyla klausimas, o kodėlgi pas mus negali būti tik mėnulio kalendorius, kaip pas musulmonus. Nes žydų tauta, ir čia turbūt jums bus labai nauja, nes mes Lietuvoje to nelabai suprantam. Bet žydų tauta, kaip ir lietuvių tauta, tik ne Lietuvoje. Bet žydų tauta yra nerealiai žemdirbiai. Kodėl žydai yra ne žemdirbiai Lietuvoje? Todėl, kad Lietuvoje labai yra derminga žemė ir, ta prasme, yra tam tikri apribojimai, gyvena vietiniai žmonės visiems, yra tam tikri apribojimai. Žydams negraidžiama pirkt žemės, dirbt žemės, žydai, turi užsiimti kažkuo kitku, nes, tokiu būdu ir konkurencija būtų, ir tam buvo tam tikrų, profesorius teisingai minė, politinių momentų. Ir tai, kad mūsų kalendorius yra saulės kalendorius, tai yra dėl mūsų ryšio su žeme. Pas mus pusė švenčių yra susieta, kaip ir pas lietuvius, su derliaus nuėmimu. Ta prasme, derliaus ten medžių naujieji metai, derliaus nuėmimo, derliaus pasėjimo šventės ir taip toliau, taip toliau. Tik tai, kad mes turim didelį skirtumą. Vis dėlto mūsų derlius, jis nėra toks paprastas derlius, mūsų derlius auga dykumoj. Tai jeigu čia jisai užauga žymiai lengviau, Tai dykumoj yra truputėlį kitokie dalykai. Sakysim, Lietuva, taip? Lietuva, pas mus žodis kilęs, aš atsiprašau, gal aš jūsų truputėlį įlindu, bet aš pažiūrėjau, čia to nebuvo, tai aš dėl to bandau kitus paduoti pavyzdžiui. Lietuva, žodžio lietus.
Tai ta prasme, žinot, Lietuvoje žmonės, ir čia yra toks nedidelis skirtumas, bet iš kitos pusės mūsų šalies pavadinime vis dėlto užkoduotas žodis lietus. Ir žinot, profesorius ką tik minėjo, kai jis pasakojo apie metus, jisai sakė, o būna kelios saulėtos dienas. Pažydus, nu, žinot, Lietuvoje žmonės meldžiasi, kad tik būtų saulė, kad tik būtų ilgiau ta saulė, nu, dabar globalus klimato kaita vyksta, tai galbūt tos maldos pasikeis, bet iš esmės žmonės nu, labai laukia tos saulės ir taip toliau, taip toliau. Bet ne pažydus, pas mus niekada nieks nesimeldžia geras orus pažydus, reiškia lietus, nes nu, žmonės iš dykumos. Melsdavosi, kad tik būtų geras oras, kad tik palytų, kad galėtų užaugti derlius. Tai dabar, kadangi mes esam tampriai susieti su žeme, su derliaus nuėmimu, taip toliau, pas mus negali būti mėnulio kalendorius. O kodėl negali būti mėnulio kalendorius? Mėnulio kalendorius turi 354 dienas, 355. Saulės kalendorius turi 365 66 dienas, nu, priklausomai nuo metų. Mėnulio kalendorius 11 dienų trumpesnis negu Saulės. Musulmonai, jie po truputį vejasi krikščioniškai pasaulį, dar ilgai vytis, bet vis vien, jie vejasi, nes jų kalendorius 11 dienų trumpesnis. Kodėl pažydus negali būti mėnulio kalendorius? Dėl to, kad jeigu pas mus būtų mėnulio kalendorius, tai derliaus nuėmimo šventė, kuri yra, sakysim, maždaug rugsėjo pabaigoj, jinai vienais metais būtų rugsėjo 30, po to rugsėjo 19, po to rugsėjo ten 8, ir taip po 11 dienų slinktųsi, kol galų gale, nu, jau liktai sėt reikia, o čia jau derliaus nuėmimo šventė. Tada pažydus, kadangi daug švenčių yra susieta su žeme, kalendorius yra mėnulio kalendorius, adaptuotas Saulės kalendoriui. Ką tai reiškia? Yra tam tikras metų ciklas, sakysim, 19 metų, per kuriuos yra 7 metai, pridedamas 13 mėnuo. Kam? Tam, kad mes neatitoltume nuo Saulės kalendoriui. Kad dėl to mūsų šventės, vat jos taip ir migruoja. Profesorius minėjo, kad vat sutampa su šventa Liucija, bet kartais sutampa su šventa Liucija, o kartais sutampa ir su kalėdom. O kodėl dabar sutampa? Dabar jūs jau žinot, kodėl pažydus to šventės ne visada sutampa. Vat Velykos ir Pesach, jo? Kodėl jos ne visada sutampa, bet kažkur šalia būna? Dėl to, kad yra tas papildomas 13 mėno, kuris mums leidžia slankyti. Tai aš apie šventės daug galėčiau pasakoti, bet kadangi visiems turiu užleisti ir kolegom pakalbėti, bet keletą duosiu pavyzdžių, kad tiesiog pajusti skonį, pavyzdžių panašumų ir pavyzdžių skirtumų. Tai visų pirma, pagrindinė mūsų šventė yra viena ir ta pati. Viena ir ta pati. Bet mes ją kažkaip kasdienybėj netaip švenčiam. Kokia yra pagrindinė žydų, nu, ir iš esmės, aš manau, ir krikščionių pagrindinė šventė, nes jinai yra viena, nu, žinot, gali būti religingas, nereligingas, bet, nu, visi žmonės 10 dievo įsakymų turi, nu, gerbę. Bet viena šventė yra tarp 10 dievo įsakymų. O kokia ta šventė? Šabas. Kas? Šabas. Šabas? Rimtai šabas. Pas jūs tikrai šabas? Aha. O ir dabar mes pakalbame. Iš vienos pusės yra labai didelis panašumas. Nes yra, nu, yra viena diena. Viena diena. Dievas kame didžiulis panašumas, kad tai yra. O kas tas šabas? Kas čia yra per tą dieną? Ir iš viso, vat, teisingai, vat, kolegė sako, kad tai yra 7 diena, kai Dievas ilsėjosi, o žmogus sukurtas pagal Dievo pavidalą, tai ir reikia ilsėtis tą dieną, tai yra šventa diena. Žiūrėjau, atrodo, viskas taip pat, yra 10 Dievo įsakymų, mes tik atsiranda problema, tai palatai šabas ar sekmadienis. Ir čia yra, vėlgi, aš tikiuosi, kad jokie rabinai neklausys manęs, arba labai religingi žydai neklausys. Aš labai prisilaikau tradicijų, bet yra, nu, tam tikra logika už tų tradicijų. Kaip profesorius teisingai sako, nu, dalykai, jie susiklostė, dalis dalykų istoriškai susiformavo. Žydų tikėjimas, jis, nu, nepaisant to, kad krikščionybė atsiranda, nu, po judaizmo, bet jisai, nu, jis senesnis. Senesnis, vadinasi, žinot, kaip yra kompiuterinės programos. Tai, va, tai yra Windows, sakysim, koks nors modelis ten 2000, krikščionybė yra XP, turi atnaujinimą. Ir aš tai jau jums paaiškinsiu, kur tas atnaujinimas. Tai visų pirma, dėl krikščionybės ir sekmadienio. Iš kur tas sekmadienis atsirado? Nu, tie, kas moka rusiškai, tai jiems bus lengviau. Iš kur sekmadienis?
Kaip sekmanis rusiškai? Voskresenė. Voskres. Jisus Kristos. Voskres. Nu, ta prasme, sekmadienis, sekminės, čia apie prisikelimą. Pažydus nėra apdeito. Nu, nieks nevaskres, nieks neprisikėlė. Pas mus yra šabas. Šabas yra iš hebraiško žodžio, tai jokios paslapties nėra. Ten yra š raidė, b raidė, b ir v yra ta pati raidė ir t, t gale. Iš esmės reiškia septinta diena. Taip? Ir atkreipkite dėmesį, tai septinta diena ir sekmadienis, nu, ta prasme, čia viskas, viskas yra ta pati, bet kyla klausimas, o tai kodėl pažydus yra septinta diena? Ir aš iš tikrųjų daug paaiškinimų turiu, vėlgi, čia nereiškia, kad pas krikščionis ne tai. Pas krikščionis tiesiog apdeitas ir persislinko truputėlį į kitą dieną. Dabar vienas dalykas, kodėlgi pas mus šeštadienis yra būtent tą dieną. Tai panašumas, kad pas mus visus yra šeštadienis. Skirtumas, mes išvenčiam labai skirtingai. Vieną jūs jau žinot atsakymą, kodėl mes tą šabą pradedam penktadienį vakare ir baigiam šeštadienį vakare. Jau žinot, taip, man reikia pasakyti. Aš buvau vakar ir atkreipkite dėmesį, viską, ką aš jums sakau, yra tik iš pirmo puslapio. O dar daug ten puslapio yra, bet kol kas tik... Tai žiūrėkit, šabas jau žinot, kodėl nuo penktadienio vakaro kino, bet kodėl jis būtent tą dieną. Ir kadangi čia yra žmogus, kuris tikrai lingvistikoje labai nusimano, tai aš panaudosiu pavyzdį būtent lingvistinį. Taip? Kodėl šabas būtent yra iš penktadienio vakaro į šeštadienį? Kodėl šeštadienį yra, o ne sekmadienį? Dabar kiek savaitėj dienų yra? Nu kiek? Septynių. Aš būna, šitoje auditorijoje gėda man buvo, bet aš būna klausiu, o kiek žydų savaitėj dienų? Ir man pradeda 8, 9 ir Ir sakau rimtai, nu ta prasme, savaitės modelis atkeliavo būtent į žydų. Nu būna, kad žmonės įsivaizduoja, jeigu žydų, tai kažkas bus kitaip. Ypatingai po to, kai aš pakalbėjau apie mėnulio, saulės, tai jau galvoju, ne, ten 11 dienų ir kažkas bus kitaip. Ne, po žydų 7 dienos. 11 dienos. Tai jeigu yra 7 dienos, dabar reikia kažkaip pabandyti paskaičiuoti, lingvistiškai pabandykim. Tiesiog, ir aš kadangi matematikai prastai suprantu, bet jeigu yra 7, jo, nu va 7 kėdės, kuri kėdė bus per vidurį? Nu, 7, kuri per vidurį. Nesakykit 3,5, 9. 7, kuri per vidurį? Nuo kurio galo skaičiuosim. Jeigu 7 kėdės, nuo kurio galo beneskaičiuotum per vidurį, yra 4 kėdė. Nu, dabar pabandykim, jeigu 4 kėdė yra, tai dabar pažiūrėkim, kuri diena yra 4. Ir mes turim labai daug kalbų. Ir va čia mums padės, nu, kadangi paminėjom rusų kalbą, tai kaip mes sakom rusiškai trečiadienis? Sreda. Trečiadienis, subota? Ne, nu būna, kai aš nenoriu dirbti, man irgi trečiadienis subota. Bet ne, dėja, sreda yra sreda. Sreda atruskavo slovo siridino. Teisingai? Nu, siridino, vidurys. Haben Sie Deutsch gelernt? Wie sagen wir auf Deutsch trečiadienis? Mokat kas nors vokiečių? Wie sagen wir auf Deutsch? Kaip vokiškai yra? Aš jums padėsiu. Mittwoch. Mittwoch heißt Mitte der Woche. Savaitės vidurys. Bet aš jūsų nekankinsiu daugeliu kitų kalbų, bet daugelį kalbų, ta prasme, trečiadienis yra savaitės vidurys. Ir kaip jūs jau žinote, jeigu yra 7 dienos per vidurį, turėtų būti 4. Taip? Pirmadienis, antradienis, nesiridina. Nu, ne vidurys. Nemytė darbuokia niekaip neksigana. Britų kalendorius, jis yra labai senas kalendorius. Jo? Ir neveltui Britai, ne šiaip savo mes mokyklai, kai mokėmės anglų, Sunday Monday. Bet jeigu jūs atkreipsite dėmesį Britų kalendorius, jis ir prasideda Sunday Monday, Tuesday vidurinis. Ir tada 7 diena tampa 6. Vėlgi, čia nereiškia, kad čia grinai yra vertybinis dalykas. Pažydus, kaip ir pas tuos ankstesnius krikščionius, šeštadienis buvo ta 7 diena. Bet po to, kai atsiranda vaskrės, nu tai šventa diena tampa... Tampa kita diena. Dabar, nu, jeigu truputį palėtėm vaskrės, sakma, ir aš dabar jau turiu pabaigti, nors aš dar net nepradėjau pasakoti apie šventės. Aš tikiuosi, jūs darot įrašą tik savo, nereikia, kad po to žmonės jį čia matytų daug. Bet dabar žiūrėkit, apie tą vaskrės prisikėlimą. Ir mes sakom, kad kažkas bendro yra tarp Velykų ir Pesacho. Iš tikrųjų yra bendro. Bet ne visai tuose kampuose, kur mes matom. Vat profesorius teisingai pasakė, Pesach iš tikrųjų turi ne vieną pavadinimą. Haga Pesach yra vienas iš 4 šventės pavadinimų. Bet yra dar 3. Zman Harutainu. Tai yra kaip ypatingas palaimintas laikotarpis, kas irgi labai artima Velykom.
Hagamatsot, macų šventė, bet macai tai yra paprastumo, ta prasme, kad visi valgo tą patį, na irgi labai daug panašumo yra su Velykom, bet esminis panašumas yra tame pavadinime, kurio mes niekada negirdim. Haga Aviv, pavasario šventė. Pesach yra pavasario šventė. Iš tikrųjų, jeigu istoriškai pažiūrėti, kas yra Pesach, tai Pesach yra paskutinė vakarienė. Atsimenat, susėdo, ten buvo daug patiekalų, jie šventė Pesach tuo metu. Dabar, vėlgi, jeigu paklausytumėt religingų žydų, jie niekada jums to nepasakytų. Bet aš manau, kiek aš domėjausi, Pesach Seder vakarienę, kai mes valgom, mes sakom, čia žydiška tradicija, taip toliau, bet man atrodo, mes ją pasiskolinom iš graikų. Graikai turėjo labai panašų vakaronę ir žydai tuos patiekalus jie pasiskolino iš graikų, pas graikus buvo labai panašiai ten patiekalai ir valgymo eiga. Atkreipkite dėmesį, vėlgi čia Velykos, ne Kalėdos, bet yra daug panašumų, yra eiliškumas, kokius mes ten patiekalus valgom, taip toliau. Jeigu atkreipsi dėmesį ant stalo per Pesach, ir aš tik Pesach tik labai paviršiu tik paliečiu, ten yra vienas iš simbolių, kurio mes nevalgom, yra kietai išvirtas kiaušinis. Kodėl jis yra kietai išvirtas? Jau turbūtėlį istoriją apie margutį, jinai jau kažkur kitur nukeliavo. Bet kiaušinis tas pats yra. Tai yra simbolis apie tai, kad šventykloje buvo aukojami gyvūnai ir buvo, būdavo atiduodami skurdžiau gyvenantiems žmonėms tam tikra dalis maisto ir panašiai. Bet yra tas pats simbolis, virtas kiaušinis ir taip toliau. Ir jeigu toliau įsigilinėti į šventes, tikrai bus daug panašumų. Vat kaip Hanuka, jinai yra su šviesa. Bet Pesach ir Velykos turi tam tikrų, metų laikotarpį turi tam tikrų vertybinių dalykų, bet istoriškai Pesach vis dėlto yra apie išėjimą iš Egipto, Velykos vis dėlto yra apie prisikėlimą. Nieko istoriškai tarp jų nėra, bet laikas sutampantis, vertybės panašios, bet istoriškai nieko. Hanuka, Hanuka yra sukilimas prieš graikus, įvyko stebuklas, tai turiu, bet tai yra konkrečios datos mūsų istorijoje. Ir Hanukos sukilimas ir Kalėdos, Jėzaus gimimas, istoriškai nieko bendro neturi, bet pati ta idėja, kad atnešti šviesą, kad tamsos laikotarpius, ir tas išdėliojimas, manau, metuose, jis yra neatsitiktinis. Aš jums dar labai daug norėčiau papasakyti, bet turiu visiems perleisti. O jūs, jeigu norėsit, po to galėsit. Jeigu leisit dar aš vieną akcentėlį, tik tai pasakysiu du žodžius. Ir Velykos yra pagal mėnulį nustatomas krikščioniškas. Ir visas paskui sekantis ciklas, sekminės, devintinės, yra taip pat tas mėnulio išliko tas ir dalykas. Tik tai buvo ten reformuota, kad nesutaptų, labai buvo norima padaryti, bet vis tiek kartai sutampa. O čia tas kalendorius žydiškas yra labai sudėtingas ir todėl net rabinai turi išminčių titulą tarsi, nes tai reikalinga daug žinių, kad jos suderintos kalendorius. Šiaip jau apie mėnulio kalendorių kalbant, jis yra būdingas klajoklių tautai. Arba medžiotojams. Lietuvių papročiuose yra likę irgi to mėnulio, bet tai su akmens amžiumi galima sieti, su medžiokle. O žemdirbystė jis labai gražiai papasakoja. Taip, čia būtinai reikia saulės kalendorių turėti, kitaip nieko nesiauginsi. Kad mano lietuvių mokytoja dabar girdėtų, kad mane gyrė profesorius Klimka. Mes mokykloje mokėmės mitologiją ir dar. Kas buvo autoritetas profesorius? Ir dabar, kai pasakė, kad taip, aš teisus, dėl vieno. Nufilmuota, galima bus parodyti. Tikiuosi, jinai pamatys jo. Mano auklėtoja. Dabar jums užleidžiam, nes aš čia visi kalbėjau. Taip, aš manau, kad dabar čia jau šiek tiek sąsiai tikrai labai įdomių buvo pademonstruota kalbėti, tai pats laikas tokiai labai, labai, jeigu galima tai pavadinti, empirinė dabar egzistuojančiai linijai būti išryškinti. Nes aš būsiu visai iš kitos operos, jeigu jūs man leisit. Va, bet aš turiu paaiškinimą, Simonai, kodėl šabas yra šešta diena. Aš žinau.
Ir tas paaiškinimas labai paprastas, to, kad tu, kai nusikali ir ateina šeštadienis, sekmadienis, tu nebeturi jėgų po tų 5 dienų ir tu tą 6 dieną guli prie televizoriaus arba prie knygos, o 7 jau pradedi siurbti kilimus, tai aš manau, kad čia yra žydiška išmintis tame glūdė. Aš suprantu, kad nu, yra darai nuodėme, bet tiesiog neištraukia iki sekmadienio. Tai va, tai čia, manau, yra žydiška išmintis, lygiai taip pat kaip apie Hanuką pagalvojau, koks nuostabus laikas šventi, nes koks yra bjaurus laikas, na, mūsų platumose, šitas koks yra bjaurus, ta pilkuma, tamsuma. Žodžiu, ir aišku, mes sulauksim kalėdų ir kalėdos jau pradės šviesėti nuo kalėdų, mes labai to laukiame, bet kol mes laukiame kalėdų, mes nugrimstame, tai gerai, kas nugrimsta į žiemos miegą, o kai kurie nugrimsta į visokias depresijas sezoninės, ar ne. O štai būtų, turėtume mes, krikščionis, tokią panašią šventę ir degtumėm žvakes, ir žvakė tai jau yra psichologiškai, psichologų įrodyta, kad jinai, na, gyva šviesa, raudona šviesa padeda dvasiniai būsenai. Tai žodžiu, jūsų išminties, man atrodo, visai reikėtų pasimokyti. Va. Bet aš noriu trupučiuką apie kitus dalykus pakalbėti. Ir aš šiek tiek, aišku, juokavau, kalbėdama apie tą 6 dieną, kad tu neturi jėgų, nes tokia yra gyvenimo logika. Tai mano tyrimai, iš esmės, yra, būtent tokie ir yra. Aš dirbu su kognityvinė lingvistika, tai yra su kalba taip, kaip jinai atspindi gyvenimą, kaip jinai yra sulipusi su gyvenimu, kaip jinai pavadina gyvenimą ir kaip gyvenimas kūrė kalbą. Tai ne visai sociolingvistika. Sociolingvistika tai yra mūsų santykiai į kalbą. Tai yra iš tikrųjų, kaip mūsų galvose veikia kalba, kaip, na, kaip tam tikras pasaulio kopija, pasaulio modelis, nes mes apie tai negalvojam, bet taip yra, mes tik tai gimę ir pradėjo mokytis ir pradėjo sakyti pirmus žodžius mama ir tete arba papa arba dada, mes jau pradedame kurtis savo pasaulio kopiją, kalbinį. Ir kokie jinai yra, iš esmės taip mes pasaulį ir matome. Tai čia yra tokie, nu, gana įrodyti dalykai ir gana aiškus dalykai. Ir man buvo labai įdomu, nes iš tikrųjų aš nesu tikrai jokia specialistė kultūros, jo labiau žydų kultūros, aš esu kalbininkė, bet man buvo labai įdomu pasižiūrėti, kaip mūsų galvose, kiek mes turime žinių apie žydų kultūrą, kaip mes ją pažįstame, kiek mes apie ją žinome ir, žodžiu, kas yra, vat, kokia yra sąvoka mūsų galvose, kalbant apie žydų šventes, apie žydų kultūrą, apie žydų patiekalus. Ir čia yra tokia ir gera, ir bloga žinia. Ir aš labai ją noriu skleisti ir labai noriu apie ją kalbėti. Kalba yra tobulas analitinis instrumentas. Jinai leidžia pamatyti realybę tokią, kokia jinai yra, ir leidžia tą realybę interpretuoti. Kodėl ta žinia yra gera, todėl, kad mes turime tokį instrumentą. Kodėl ta žinia yra bloga? Todėl, kad kartais tas veidrodis kalbinis, kai tu jį pasižiūri, mums gali labai nepatikti. Ir toliau jau tai priklauso nuo mūsų santykio su pačiais savimi, reiškia, kas neigia diagnozę, o kas ją priima ir sveiksta. Tai aš tiesiog nusprendžiau pasižiūrėti, nes, na, iš tikrųjų, man atrodo, kad tikrai mes Lietuvoj žinome, na, gana mažai apie mūsų kaimynų žydų kultūrą, gyvenimo būdą, net ir kalbinius dalykus. Va, ir aš labai apsidžiaugiau, kai Lara Lempert su kolegiam sudarė tokį žydų kultūrinių realijų sąrašą. Jinai vadina sąrašu arba savadu, tas sąrašas arba savadas yra, jį kartu su Valstybinė Lietuvių kalbos komisija padarė. Va, tai čia iš karto uždedam jai taškų, nes paskui mes dalį taškų nuimsime iš to, ką aš jai pasakysiu. Ir tikrai tai atsirado, kaip aš sakiau, skaitykite, kaip
romaną, kaip kelionių knygą, skaitykite tas savokas ir pasistengkite suprasti, kas tai yra. Ir jums atsivers labai įdomus dalykai, nes jūs tikrai žinote, na, tikrai labai nedaug. O kai nedaug žinai, tai suprantat, kad iš to po to kyla daug tokių dalykų ir nuo nesusikalbėjimo ir kitokio, nu, kaip čia pasakyti, švelniau, nubednėjimo. Jeigu tu nežinai svetimos ten artimos kultūros, tai nu, tiesiog tu bednesnis. Tai aš tiesiog dariau tokį labai paprastą eksperimentą, daug nesitikėdama, nes kai Žilvinas pakvietė, aš galvoju, ką aš čia veiksiu, aš bijoju. Aš pasimiau tą sąrašą, pasižiūrėjau, kokie ten yra, na, žodžiu, kokios šventės, kokie patiekalai, ir pasižiūrėjau, kur jie yra pas mus kalboje, bet kalboje struktūruotose kalbos ištekliuose. Tai yra, kur jau jie yra atsiradę žodynuose, ne tai, kad ten bendravimo, šnekamojoje kalboje, bet kur jau jie yra įtraukti, nu, pavadinkime, tą jau oficialų kalbos korpusą, priimti. Ką tai reiškia? Jeigu jau jie yra įtraukti ir priimti, tai reiškia, jie yra jau atėję į mūsų sąmonę. Kiek jų yra atėjusių ir kokiais būdais? Nes paskui aš dar trupučiuką pakalbėsiu apie tokį dalyką, čia va irgi specialiai atsinešiau knygą, aš darau tokius savokos kalbinių žemėlapius, o savoka tai reiškia, kas mums ateina į galvą, kokie savokos elementai, pasakius vieną ar kitą žodį, nu, pavyzdžiui, žydų kultūra, ką mes galim pamatyti. Šitą mes nežinom, bet galbūt mes galėtumėm jį padaryti, bet aš paskui tiesiog pasakysiu, mes tokį žemėlapį padarėm su estų kultūra, su estais. Tai buvo labai įdomus rezultatai. Bet ir kaip duomenis, kalbiniai, struktūruoti kalbiniai ištekliai yra labai svarbus. Tai iš tikrųjų yra tokia infrastruktūra, didžiulė e-kalba, ta e-kalba apie mus yra praktiškai visus, beveik oficialius, nu, praktiškai visus žodynus, kurie yra Lietuvoje, kurie turi autorystę, kurie yra ne kokie nors ten vokti sukurti, bet kurie yra pripažinti ir padaryti specialistų. Aš radau tris žodžius, kurie yra jau įėję į mūsų tokią kasdieninę vartoseną, į mūsų sąmonę ir jau tapę tokie kaip mūsų. Nes kaip galima irgi pamatuoti, tai yra irgi tam tikri indeksai, kurie žodžiai jau tapę, na, mūsų savastim, bet aš sakydama žodžiai, aš sakau, tai jau yra savokos ir aš sakau, tai jau yra, nu, mūsų gyvenimo realybė. Tai yra trys žodžiai. Viso labo, tai yra šabas. Tai yra macai ir kugelis. Ypač kugelis. Kugelis jau yra, nes yra tokie tiesiog požymiai, jeigu jau atsirado dariniai, jeigu jau atsirado frazeologizmai, tai reiškia jau viskas, jau jisai reiškia yra mūsų galvoje, mūsų gyvenimo absoliučiai priimta dalis kaip sava. Tai su kugeliu čia buvo man visokių tokių smagių labai frazeologizmų, pavyzdžiui, nežinau, jūs žinot, toks frazeologizmas ir po šabo, ir po kugelio. Reiškia viskas, pavėluota. Ir po šabo, ir po kugelio, nebespėjai. Arba, o kitas reiškia irgi toks, rytoj po kugelio. Tai reiškia niekada, nu kada alus bus rytoj, tai čia tas pats reiškia rytoj po kugelio. Tai mes turime šituos tris žodžius, bet aš tada pasižiūrėjau, o kaip yra su kitais, kaip yra su šventėm. Ir čia prasidėjo tokie įdomus dalykai. Ir šiaip jau mes turim ką padaryti, kokias išvadas. Hanukos nėra. Hanuka yra tik tai anglų lietuvių žodinė. Nei didžiajam lietuvių, nei bendrinės kalbos žodinė. Kodėl? Žodžiu, nu, aš tada jau, reiškia, jeigu nėra Hanukos, tai aišku, ten tikėtis, nu, aš paskui, aš tikrinau viską, ten tikėtis Rosh Hašanos arba ten ir Pesach ir Sukotas ir Sukoto ir Jom Kipūro nėra. Bet yra kūrimas. Kažkodėl vienintelis žodis, kuris yra mūsų tose, reiškia, visose. Čia yra, sakau, čia didžiulė infrastruktūra, pūrimas, bet pūrimas paaiškintas, kas, tarkim, man labai nepatinka, ir tai yra jau dabartinis, pats naujausias bendrinės kalbos žodynas,
paaiškintas tokia žydų šventė. Nu, kas čia per paaiškinimas ir viskas? Arba jie... Aš jums papasakosiu. Va, bet gali būt, kad Purimas yra tiesiog įtrauktas dėl to, kad jis turi antrą reikšmę, nekelk Purimą. Triukšmą. Nekelk triukšmą. Tai va, nors vėlgi šitoj vietoj, tarkim, ir Macai, ir Šabas paaiškintas labai korektiškai, labai gražiai, kad tai yra, nu žodžiu, kad tai religinė šventė ir taip toliau, ir viskas, viskas jau taip, kaip turėtų būti. Tai čia, žodžiu, su šventėm, bet tada kaip su valgiais. Su valgiais tai iš viso yra įdomi. Nu, tikrai labai daug jų, ką galima būtų tikėtis, nėra, nu, man gaila, nėra gefilte fish. Palaukit, taigi toks skanus patiekalas. Kodėl? Bet patys keišiausi dalykai atsiranda, tarkime, bet foršmakas. Niekur, jokiam žodinė jo nėra, nors vėlgi, nu, toks... Šeimoj buvo man. Tai kas, ne, nu, aš, man neišeina. Aš tarp kitko bandžiau porą kartų, man neišeina skanus, bet, bet kai kiti padaro nuostabus patiekalas. Mama darydavo. Nu, bet reikia gerą receptą. Foršmako reiškia... Foršmakas... reiškia, skolinių sąrašas, neteiktinų skolinių, žino, čia dar tie norminimo laikai, dabar jau jie mažesni, 39 metais siūlo vartoti ne foršmaką, o prakanda. Prakanda... Ir čia greičiausiai net nesuvokia, nu, pačios esmės, kad yra patiekalas, nu, kaip pasakyti, su savo, kaip jūs sakot, vertybinė pusė ir ideologija, o suvokia kaip užkantį, nu, vat įsivaizduok. Nu, vat starteris, vat maždaug starteris. Dar jokingiau jau dabartiniai, aš ten dar patikrinsiu, reiškia, tie leksikos koliniai, bet, bet, bet dabartiniam šaltiniai ten nėra datos, žodžiu, nu, parašyta... dabartiniai vartosenai neaktualus. Taip, oficialioj infrastruktūrai. Toliau, žodžiu, pinutė, hala. Hala, žodžiu, irgi 85-ais neteiktinas pinutė. Nu, palaukit, čia yragi skirtingi dalykai. Čia yra, nu, žodžiu, tai va tokie labai labai keisti. Man jie tikrai nepatinka, nes ką jie rodo. Aš nemanau, kad jie rodo blogą valį. Bet jie rodo tokį, nu, kultūros, taip, neišprūsimą ir tokį užsidarimą. Ir tokį, vat, nenorą pažiūrėti plačiau. Greičiau čia užsidarimo toks. Rodo tą užsidarimą ir toks jisai taip. Ir, nu, ir kartais, vėlgi, mes šiaip buvom prie rusų kalbos šiek tiek. Nu, kartais būna tokių stipresnių žodžių, tai jeigu leisit pavartos, tokia samadurstva, atsiprašau žodį, bet, nu, iš tikrųjų, tai toks vaizdelis. Dabar kaip yra su cimesu arba cimusu. Na, tam žodžiu, savade, kur aš sakiau, tam sąraše, ten yra Laros ir kolegių pavadinimas yra cimesas, atstatytas, bet žodynos yra cimusas. Na, ir turbūt žinote. Šnekamoje taip pat. Taip, ir jūs žinote, kilmė tai yra, žodžiu, iš, nemoku perskaityti, vat, man tau tas perskaitys iš vokiškos formos, sumes, cimes, cimes turbūt, žodžiu, iš vokiškos terminės formos, tai yra absoliučiai įdys žodis, bet kaip valgio, kuris irgi, tiesą sakant, labai nuskanus, valgio tokio, žodžiu, nėra, bet mūsų kalboje tai yra cimusas yra reikšmė didžiajame žodyne ir dabartinėme žodyne, na, kaip tokia esmė, nesmingiausias. Taip, esminis dalykas, cimusas, bet aš manau... Pagrindinis skonis. Taip, bet aš manau, kad tai yra tie, greičiausiai vis dėlto per rusų kalbą. Ne tiesiogiai iš jidiš. Nes kaip yra su skoliniais, vat, žodžiu, Žilvinas čia taip gražiai sako, viską mes čia galim žinoti apie tos skolinius, labai negalim žinoti ir čia reiktų rimtai atskirai padirbėti, todėl kad, bent jau apie jidiš skolinius aš turiu omeny, labai reikia pasižiūrėti, ar tai atėjo per jidiš, ar per vokiečių kalbą,
nes labai sunku pasakyti. Atrodo, kad greičiau vis dėlto turėjo ateiti per Idiš, bet, bet sovietiniai žodynai taip pradžių rodo, kad čia greičiausiai germanizmas, net ir kugelį, taip. Tai va, tai čia vėl, čia dar viena tema ir, ir pasvarstymų, ir, ir, ir kultūrų santykių, nes kalba, sakau, kalba parodo viską. Pati didžiausiai įdomi, latkių nėra. Latkių nėra. Gaila, kad... Bet jie vartosimai būdavo, taip pat kaip Seime buvo... Taip, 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 taip. Tai dėl man ir foršmakas, ir gefilte fiš. Bet čia rodo tą tokį, nu, rodo tą tokį, ką tu paimi, kas tau atrodo svarbu tuo metu, kada tu darai tą visą duomenų bazę. Tos duomenų bazės, jos nėra, aš turiu omeny žodynų duomenų bazės, kodėl jos yra tam tikra prasme patikimos ir atspindi, na, iš dalies atspindi mentalitetą kalbinį, kalbinį pasaulį, kalbinio pasaulio vaizdą, jų nedaro vienas žmogus. Visi žodynai yra kolektyvinis darbas ir labai kolektyvinis. Tai čia vis tiek tu gali tikėtis, kad ten yra na, nemažai objektyvumo. Ir, ir, ir tą sakau ne tik aš, tą sako ir kiti semantikos tyrinėtojai, tokia yra labai garsi Veržbicka, paskui neseniai miręs toks profesorius Bartminskis, kad žodynuose vis dėlto tas pasaulio vaizdas, toks koks jis yra, arba tokį, kokį tu jį nori matyti, jisai atsispindi. Tai jeigu mes neįdedam foršmako, greičiausiai mes taip norim... Nematom jo. O kodėl nematom, čia jau kiti dalykai. Čia sakau, nebūtinai kažkokios blogos priežastys, bet, bet įdomiausia vieta šitą mano mini tyrimą. Čolentas, čolentas, taip? Čolentas. Čontas. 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 Yra, yra, jis atsirado žodinę. Jis atėjo, reiškia, cimuso nėra, foršmako nėra, gefilte fiš nėra, halos nėra, halos nėra žodiniai, jinai tik tai apibūrži. Nekamoji labai buvo paplitusi. Prašau? Gefilte fiš neprašyta, kaip paširuota žuvis? Ne. Apskritai, tokio patiekalo nėra. Farširuota žodis yra, irgi neteiktinas, irgi laikoma, kad tai yra germanizmas, bet greičiausiai tai yra idišizmas. Kaip mes sakydam, lydeka žydiškai. Nes nebuvo žodžio farširuota, bet sakoma žydiškai, arba įdaryta. Įdaryta, įdaryta. Perimti iš, perimti iš kalbos į kalbą irgi nėra vienodai. Jeigu atkreipsi dėmesį, na, Lietuvoje žydai tikrai daug metų gyveno šalia lietuvių tautos. Amerikoje žydai žymiai mažiau gyveno šalia amerikiečių tautos. Bet atkreipti dėmesį, kiek daug anglų kalboje Amerikai, gefilte fish, chontas, visi šitie žodžiai bus vis, visiškai... O gyvenimo tarpsnis ženkliai mažesnis, negu žydai gyveno Lietuvoje. Bet dabar, žinot, aš tiesiog, ir aš tikrai ne lingvistas, bet, bet čia net nereikia būti dideliu lingvistu, bet reikia žinoti dvi kalbas ir jūs suprasit, net tie trys žodžiai, kurie buvo paminėti, kugelis, šabas, ir aš žinot, aš tikrai nesirašiau, taip, girdėjom, kugelis, šabas ir macai. Atkreipkite dėmesį, nes neužtenka tik žinoti, bet jeigu žinai dvi gerai kalbas, suprasi, kad tas atstumas vis dėlto atrodo perėmėm, bet ar tikrai perėmėm tos žodžius? Atkreipkite, žodis šabas. Šabas, nu, yra š, b ir t raidė. Ir žmonės kalbėdami jidiš kalboje dažnai t darydavo kaip s. Dėl to jidiška šabat tapo šab. Ir pas mus nėra balsių, tapo suminkštė šabės. Nu, suminkštė, bet iš esmės tai šabės. Tai tas žodis, kuris turėtų būti, tai turėtų būti šabatas arba šabesas. Bet, nu, nes šabas, bet girdėjo šabas, šabas, šabas ir liko šabas. Nors iš tikrųjų tai jis turėtų būti dar su lietuviška galūnė, o toks jausmas, kad as yra galūnė, bet as nėra galūnė, nes tam, kad pasakyti septintas, tau reikalingos trys raidės. Š, B ir T. Dabar prieikim prie macai. Macai yra kas? Moteris ar vyrai? Nu, lietuviškai macai yra... Macės vyrai. Bet afidiš, idiš yra macės, kas akivaizdžiai yra moteris. O. Ir macot yra visiškai moteris. Nu, ta prasme, kas moka va kebra, žino, kad tai yra moteris. Bet, bet lietuviškai tai yra... Ir suprantat, nu, duokit aš dar vieną. Tik mažą, aš ir kugelio neliesiu, gerai? Bet nu, tokį labai gerą pavyzdį su Lietuvos žydai. Kaip mes juos vadinam?
Litvakai, jo. Čia jau yra ne žodžio sudėtis, o kirčiavimas. Čia profesorius Amžinatilsi, profesorius Lempertas visada šitą kartodavo. Žydai tokia tauta, žinot, pas mūsų simbolis Dovido žvaigždė. Jis nebuvo toks, menora būdavo žydiškas simbolis, bet Dovido žvaigždė ne visada buvo žydų pasididžiavimo simbolis. Žydus menkindavo su Dovido žvaigždė. Aš jau nekalbu apie hitlerinius laikotarpius, bet neveltui Izraelio vėliavui Dovido žvaigždė būtent atsiranda per vidurį, bet tai nėra toks jau super žydiškas simbolis. Bet tuo, ką mus menkindavo, mes iš to padarėm didelį dalyką. Lenkų kalboje, o tie, kas žino lenkų kalbą, žino, kad bet kas, nu, dauguma žodžių su priesaka ak yra, nu, foljak, manjak, nu, tarp esmė, viskas yra blogai su ak. Litvak buvo Lenkijos žydų būdas pajuokti Lietuvos žydus. Lietuvos žydai nutarė specialiai, paimsim tą pajoko žodį ir mes jį padarysim pasididžiavimą. Tik kirčiuosim jį šiek tiek kitaip, Litvakai, ir kirtis yra ant pirmo balsio. Taip ir kirčiuoja dabar jau tik tai... Taip ir kirčiuoja tie, kas žino, bet jeigu daugumos paklaustume, ir vėlgi, tas, kas žino, tai bet kiek yra tų, kas žino, kas yra gefilte fish, arba kas yra cimas, ar taip toliau, o kiek yra, nu, vat, dėja yra tas atotrukis, bet yra. Kuo daugiau žmonės domisi, ir tuo tas atotrukis mažėja. Bet dabar mes galėsim kalbos komisijai pasakyti, jūs pateikėte, nu, atseit jau tas formas, kurios turi būti vartojamos su cimesu, visim, o matsai, oi, o šavas. Jau tiek to, jau tegul būna, nereikia. Bet aišku, čia reikėtų pasižiūrėti, kada atsirado, kaip atėjo, per ką. Čia labai įdomus dalykai. Ir ta rimtai darė tik profesorius Lemchenas, bet paskui niekas nebedarė. Va, jūs susiminėt apie latkes. Taip. Tai man čia vaikystės iš karto prisiminimai sukilo labai. Ir galvoju, ar ne atvirkščiai buvo, kad būtent čia yra bulviniai blinai. Ar ne žydai perėmė iš lietuvių tos bulvinius blinus, nu, ant aliejaus keptus per Chanukos patiekalas. Čia labai įdomus klausimas. Čia būtų atvirkštinis toks variantas. Dėl bulvinių blinų, dėl kugelio ir dar dėl vieno patiekalo. Tai vat apie kugelį ir bulvinius blinus, nu gerai, ne apie kugelį ir bulvinius blinus, pakalbėkime apie cepelinus, jo. Lietuvoje žmonės, nu, akis išbadys, jeigu pasakysim, kad cepelinai yra nelietuviškas patiekalas, bet būkim sąžiningi. Nu, bulvės atkeliavo su klajojančiom tautom, nu, visų pirma, ko gero su žydais ir atkeliavo, pas mus jau, 19 pradžia atsiranda cepelinai, bet pas mus jau buvo senai dainelės tokios, kad pirmadienį bulvės, antrąjį bulvės yra, ir tik tai per šabą yra kugelis. Nu, tarsi, ko gero, aš nenoriu su nieko ginčytis, nes žinau, kad čia jau tri tema, bet ko gero, cepelin, visi šitie dalykai, nepaisant to, kad turbūt pasakys, jo, čia lietuviškai, bulviniai blinai, bet jie ko gero, tai viskas tvarkoja, bet yra tas pats žydus. Ir nes žydai jau nedaro jokių ten tų bulvinių tų rutuliukų, kugelis, tai bulviniai blinai lyg. Bet yra vienas patiekalas, kuris yra super Lietuvos žydų, bet jeigu jūs Lietuvos žydam pasakysit, kad jis yra ne žydiškas, o lietuviškas, nieks jis net nepatikės. Ir iš tikrųjų žydai, nu, aš manau, kad net žydiškoje aplinkoje tikrai nepatikėtų. Tas patiekalas yra taigla, salduminas. Taiglas meduje virtas, ta prasme, jis yra tik iš Lietuvos žydų. Nuvažiuosit Pietų Afriką, visi klausia, ar yra taigla. Nu, ta prasme, ar tu ragavai taigla? Vat pas mus virdavo taiglas. Ir tie taiglas lietuviai jau nebedaro meduje virtų, bet kadaise viskas, kas meduje, nu, gal ir daro, bet tai nėra tokia populiari virtuvė, kaip taiglas, mes pasakysim taiglas, tai ta prasme, čia Lietuvos žydų, ta prasme, čia tikrai žydiškas dalykas, kas pasakys, kad taiglas nėra žydiškas. Bet ko gero taiglas atkeliavo vis dėlto iš lietuvių kultūros, bulviniai blinai ko gero su žydais atkeliavo, o vat taiglas, kuris vat visiškai atrodytų žydas, ir vat kas yra gerai, skirtingai negu macai, kurie vyrai, o iš tikrųjų moteris, va čia įvyko mainai, o kai kur tie mainai dėja neįvykė. Tai man atrodo, kad na, kuo daugiau mes domėmės, kuo daugiau mes sužinom ir kuo daugiau mes nuoširdžiai
na, bendraujam ir va toks kaip renginys kaip šiandien, tai man atrodo, tuo tie tiltai vis trumpa trumpesni ir tuo arčiau tos kultūros, nes tikrai mes turim labai daug ko bendro. O gėlis plokščias? Gerai, aš papasakosiu amžinatės daktarą Karavičiaus anekdotą. Ir aš nepasakau šiaip anekdotų, aš kažkada pažadėjau, tai dėl to nesakysiu, kad tai anekdotas. Bet čia bus ne apie kūgelį, bet jūs suprasite, ką aš turiu omeny. Šita moteris, nu, čia laikinė žydų šeimininkė, kepa vištą, nupjauna iš vienos pusės, iš kitos pusės, iš čia nupjauna, tokia kaip kvadratinė tą vištą padaro, apipjausto. Nu, sako, kodėl tu taip darai, kodėl pastainai kvadrai, kaip jūs sakot, kodėl kūgelis plokštas, kodėl tu taip darai? Sako, aš nežinau, mano mama taip darė ir aš taip darau. Mamas klausia, kodėl tu taip darai? Sako, mano mama taip darė. Tos močiutės klausia, jinai jau blogai atsimena, bet jinai sako, klausykit, pas mano mama, nu, mano mama irgi taip darė, bet pas mano mama keptuvė buvo maža, nu, tai reikėjo taip jaustyti. Toliau kartoja. Tai va, suprantat, žmonės galbūt neturėdavo, žinot, turėdavo formą ir kokioj formai turėjo, ir kūgelis buvo ypatingas patiekalas tuo, kad jis skirdavosi nuo to įprastinio, nuo bulvės. Dabar kitas dalykas, matot, yra daug tokių dalykų, vat, atrodo silkės, vat, kodėl pažydai, vat, žydai ir daug žuvies, tai ateina iš žydų tokio neturtingumo. Žydai, kadangi valgo košerinį maistą, ir matot, tam, kad truputėlį pamatyti tą, o kodėl pas žydus tiek daug žuvies? Gefilte fish, lydeka žydiškai, nu suprantam. O kodėl pas jos tiek daug žuvies? Pas mus, kodėl žuvies patiekalų tiek daug? Nes mes labai vargingai gyvenam. Tarsi mes vargingai gyvenam, bet prisilaikydavom tradicijų. O ką reiškia prisilaikyti tradicijų? Tu turi pieną nuo mėsos atskirai valgyti. Turi vieną virtuvę. Tai arba pieniška, arba mėsiška. Kas yra gerai su žuvim, jinai tinka ir su pieniška, ir su mėsiška. Tai dėl to, jeigu turi vieną virtuvę, arba jinai bus pieniška, arba mėsiška, bet žuvis ten visur. Dėl to tu turi daug pieniškų patiekalų. Kodėl pažydus tiek daug iš bulvės visko? Nes bulvės buvo pigus patiekalų. Dėl to labai daug bulvinių dalykų. Bet apie žuvį, čia nėra kažkokia mistika. Vat kodėl yra labai lengvas ir paprastas paaiškinimas. Bet tam, kad atverti jos tas duris, tas užuolaidas, reikia truputį pažinoti tą tradiciją. Daug nereikia, tik truputį. Ir reikia, nu, kaip jūs sakot, nepasime. Nu, iš tikrųjų, kūgelį pasime. Uh-huh. Ir viskas. O kas yra toliau už jo, kokia yra tradicija, nu, kaip ir nėra. Ja. Mažai. Tai vat reikia, kad ateitų su istorijom žodžiai. Ja. Rusiškų žodžius prisiminėm. Nu, bet šitą jūs žinot, jo? Šitą tai tikrai žinot. Chaliava žodį, jo? Nu, žinot, iš kur jis tai? Ne, bet chaliava, žinot, bet iš kur, nes chaliava, nu, yra hebraiška, nes dauguma žodžių vis dėlto Lietuvoje daug kas iš jidiš kalbos ateina. Bet jidiš kalboje daug kas yra ir iš hebra. Nu, vat, sakysim, hebra, tai ar jidiš haver, ar hebraiškai haver, yra tas pats žodis, hebra yra iš tos pačios, nu, kilmės. Bet chaliava yra neišydiš, chaliava grinai iš rusų kalbos. Buvo darbininkai tuose carinėse, tuose visose šachtose ir taip toliau, ir jiems už sunkų darbą duodavo nemokamai pieno. Ir žinot, tas nemokamas pienas. Pienas hebraiškai yra chaliav, nu jis būdavo nemokamas. Chaliava, nu girdėjo, sakydavo chaliav, nu ir rusiškai pavadino. Atsimenat, kad sakiau, vyras ir moteris. Chaliav yra vyriškos giminės, bet girdėjo chaliav, nu ir rusiškai padarė chaliavą. Nu, kaip ir moteriškos tokios giminės, ar neutralios giminės tokį žodį. O taip atsirado chaliava, nes tai reiškia, iš esmės, reiškia nemokamas pienas. Bet čia tokie patys populiariausi. O dar yra daug giluminių. Bet chaltūra, ne idišizmas, ne hebraizmas, tai yra latinizmas. Bet iš tikrųjų, oficialiai, kai kuriuose šaltiniuose chaltūra yra laikoma hebraizmu. Ir visai neseniai mes su Julium, vat man tautas pažįsta tokį jidiš mylėtoje, atradom, kad ne. Kad vis dėlto jau hebrajų kalba yra atėję per graikų, per lotynų, reiškia, iš antikinių žodžių. Tai čia ne, istorijos yra be galo įdomu. Labai einant ir dėl kurio net buvo diskusijos įsiplėkė ir spaudoje matėsi ir kalbos komisija čia įsitraukė, kai neleido kavinio atidarinėti su beigelio pavadinimu. Ir
Rimtai čia tai buvo? Taip. Negaliu patikėti. Žydiškų restainių. Prancūziškų ragelių, žydiškų restainių. Na čia taip jau. Ir atkreikite dėmesį, Amerikoje, nu ta prasme, nu, yra beigeliai, nu nėra restainių, nu ta prasme. Yra žodis, nu, normalioj kalboje yra beigelis, bet lietuvių kalboje beigelis, nu, dabar po truputį atsiranda, bet tas toksai, nu, visien, tai nėra, nu, o iš tikrųjų, tai iš esmės tai tas pats restainis, mūgėse prekiaudavo restainis, tiesiog žydai, žydiškai restainis vadindavo beigelis. Pavasario šventim, aišku, susijęs krienai, tai panašu, kad lietuviai išmoko į žydų jos naudot. Vat. Va čia labai artimas jo, ryšys ten, su... Jis labai reikalingas per Pesach. Per Pesach šventę pas mus yra krienai. Ir tai yra labai simbolinis, kad išėjom iš Egipto, kad tai buvo kartu ir kad, tai, kad net nu, suvalgai tos krienos ir ašarai įspaudė iš vienos pusės. Bet čia vienas dalykas dėl sunkumo, bet kitas dalykas krienai vis dėlto su pavasarimu asocijuojasi. Ir va tas va, valgymas per pavasario šventę su krienais, tai nu, pas mus tai labai akivaizdus dalykas, bet mes irgi kai ką pasiėmėm, pas mus ant tos Pesach lėkštės guli bulvė, kai kur guli svagūnas, bet kai kur tradicijoje jau pakeista bulvė. Ir akivaizdu, kad tai ateina irgi iš pavasario nu, gėrybių to dalyko, nes tai yra pavasario simbolis, bet to praeitį nebuvo. Jis atsirado pas žydus. Nes dažnai žydai sako, pas mus 1000 metų tai buvo. Bet deja, ne viskas tai buvo. Oi, velnės čia įrašinėja, man reikia atsargiau dėl žydiškos kritikos. Man klausimas buvo, ką tai jūs šiandien nebus? O dėl Matsų, man aš, gal čia ne teorija, čia tik tai spekuliacija, dėl ko vyriškos lyties gausi. Mano vaikystai, kai turėjom namie Matsus, čia 80 metus man pasiokai ateidavo pas mane ir sakydavo, duok žydiškų vaflių. Tai gal, nu, kažkaip vaflis perėjo į macą. Gali būti, man atrodo, kad labiau yra dėl macės. Nes lietuviškai vis dėlto, kai tu girdi as, tai atrodo, kad tai yra, nu, vyriškos giminės žodis. Kai mes sakom, nu, macės, visą laiką girdė šabės, bet macės yra daugiskaita moterų. Macės. Jo, mes per mažai. Iš tikrųjų, dalis teisybės yra. Mes galėtume, nu, ne mes jau per mažai žinom, bet vis dėlto žydų tautos, nu, visien, nebuvo taip jau atvirai gyvenanti bendruomenė, je, nu, prieš 200 metų, prieš 100, jeigu mes būtume labiau atvirai pasakoja, manau, mes daug būtume, na, daugiau atradę bendrumą. Bet mes vis dėlto gyvendavom, nu, ir aš nesakau, kad čia vieni, kiti, kalti, bet, nu, buvo nemažas tas atskirumas. Bet buvo priežastis, istorinės, jo. Religinės tuo metu, sociokultūrinės. Gyvensino kita, taip. Aš tai dar norėčiau, kaip sakiau, vat pasakysiu, čia net atsinešiau knygą, kur mes darėm tokius savoko žemėlapius ir darėme va čia su estais. Tai irgi yra absoliučiai yra kalbinis metodas, kai tu tiesiog pasimi va, tuos kalbinius išteklius, kontekstus ir tu žiūri, kaip ten, kokiuose junginiuose tas žodis yra naudojamas, kokiuose kontekstuose ir tai tu gali net pamatuoti matematiškai. Tuos dalykų žodžių, kitaip sakant, vat aš pasakau žydas ir kas mano galvoj, kokios iškyla šitos savokos, kokie elementai. Tai mes tą padarėm su estai, čia buvo toks užsakymas ir buvo labai įdomu, dėl kad gavome duomenis, kad reiškia, kas yra estiškumo savoka lietuvio galvoje. Tai buvo keli dalykai, tai pirmiausiai tai ekonomika, estas daro geriau ir šiek tiek politika. O kultūros labai nedaug, etnokultūros praktiškai visai nėra mūsų galvose. Tai jeigu aš dabar paklausčiau jūsų, vat, ką jūs galėtumėt pasakyti apie estų etnokultūrą, ar kas nors būtų, kas iškiltų, kokie vaizdiniai? Man kalbės. Nu, aš kadangi mokiausi šitą Baltijos genčių istoriją, tai man iškyla vaizdai, nu, aiščių, kažkokių genčių, tam tautiniai rūpai,
Bet testai neaiškiai. Bet testai neaiškiai. Ir kriptovaliutų. Nu va, kriptovaliutų. Tai ką aš noriu pasakyti, tai jeigu mes paimtumėm nu, tiesiog tokio tyrimo apie žydų savoką, mes nedarėm, bet jeigu mes vat, padarytumėm, tikriausiai gautumėm labai įdomius rezultatus. Kaip sakiau, veidrodis nebūtinai jis būtų patrauklus, greičiausiai jis būtų nelabai patrauklus, bet čia yra du dalykai. Vienas dalykas tai yra iš tikrųjų sužinoti, pamatyti objektyviai, o kitas dalykas tai yra, žodžiu, koreguoti. Jeigu tu matai tas vietas, kurios silpnos ir jeigu tu nori, o šiuo atveju, man atrodo, mūsų bendruomeniai, Lietuvos bendruomeniai, vienalytėj, tai būtų labai svarbu koreguoti tuos dalykus, kur yra tos vietos ir vat bandyti, tada taip ir yra, per istorijų pasakojimus, per tekstus, per vat tokį, vat, kad po truputį į galvas, aš čia kalbu ne į knygas, ne į žodynus, bet į žmonių galvas ateitų tos savokos ir supratimas, kas tai yra. Tai vat, man atrodo, tai yra svarbu Lietuvoje, aišku, niekas neįsidomi šitą metodų, bet žinot, kas domisi? Taivanis. Jiems yra įdomu pasižiūrėti, žodžiu, ir panaudoti tos dalykus. Bet net jeigu mes to nematuotumėm kalbiniais metodais, tai vis tiek, kaip Simonas sako, istorijas reikia pasakoti ir kuo daugiau. Ir aš dabar vat, klausau, įsižiojus apie šventęs. Gal yra klausimų ir minčių. Bet požiūris į, sakykime, žydų tautą, tai labai priklauso nuo sos aplinkos, kurio taugai. Sakykime, mano aplinkoje, tai yra suformavęs požiūris tai, kas yra labai padoru, labai kultūringa, labai dora, protinga. Sąžininga. Tai, kas su pačiomis geriausiomis vertybėmis. Nes tėvai turėjo santykį ir tai buvo tikrai vat, šventas dalykas, ta tauta. Daug dėlė, bet jūs gyveno didelio miesto? Ne, aš mažą miestelį. Kur žydų buvo labai daug. Ir tas žydingumas, padorumas, tai čia savybės. Skaitomas tas žmogiškasis faktorius. Jautrumas, solidarumas, atjauta, kad viskas kažkaip tai manau, kad tai priklausė mano santykis nu, ir dabar priklauso nuo mano tėvų, žinatis jiems, bet yra ir aš labai, žinokit, norėčiau, kad vat, atlikus tokį tyrimą, paaiškėtų rezultatas toks, kaip jūs sakot, tikrai labai norėčiau, bet amerikiečiai eilę metų atlikinėja tyrimą, netokį, aišku, ne, su kuo nenorėtum būti kaiminystai. Nu, ta prasme, nenorėtum kaiminystai turėti, dėja žydai užima nu, labai aukštas vietas, ko nenorėtų turėti kaiminystai. Ir aš ilgą laiką galvojau, na, o vat, o kodėl vat toks? Ir tikrai, aš tikrai neturiu to atsakymo. Bet man dažnai atsakė, vienas dalykas, aišku, tas nežinojimas, tas, nu, vis dėlto, holokaustas, tai bet man vis dėlto yra tam tikras paaiškinimas, vat, kaip ką tik jūs paklausėt, maži miesteliai, dideli miesteliai, mano šeima iš Plungės, mano senelis, amžinatės, mes vienais metais, trečią Liepos sekmadienį važiuodavom ten atsiminti holokausto aukų. Ir aš senelio klausdavau, jis vaikas buvo, jis mažai ten atsimė. Aš sakau, kaip buvo Plungė iki karo? Jis beveik nieko neatsimė. Sako, buvo taip pat kaip dabar. Tik sako, vat kiek dabar, mūsų ten atvažiuodavo, ten 30-40 žydų, gal ten kažkada tai gal 60, nu, turės paminėti holokausto aukas. Ir jis sakydavo, buvo taip pat kaip dabar, tik tai vat, nu, vat kiek dabar čia lietuvių, tiek va, buvo žydų, o vat kiek dabar žydų buvo, tiesiog buvo labai gyva bendruomenė iki karo. Daugelyje miestelių, nu, galbūt ne tokiom proporcijom, kaip senelis pasakė, bet įvyksta karas, žydų nelieka. Yra ta karta, kurie yra vaikai karo metais. Daugelis tų vaikų pamena, kaip juos nuvedė pas kitus žmonės, pas jų buvusius draugus į namus. Nu, nes namai liko, jie liko tušti ir aš, kai buvau studentas, aš važinėjau po miestelius ir mes net eidavom namus, na, apsimesdami, kad mes esam kokie nors ten tyrėjai, bet mus domino tik vienas dalykas – žydiški dalykai. Ir aš vienose namuose labai gerai pamenu, kai net nuotraukos, bet tokios didelės nuotraukos, šeimos, kur visi vyrai vienoje nuotraukoje, kitoje visos moteris.
O vyrai visi su tokiom barzdom, su kepurėm. Ir aš sakau, o kas čia yra pas juos? Čia sako mano mūsų šeima. O ir ten moteris, čia sako mūsų šeima. Ir įsivaizduokit, senovinės, nu, nes žydai nespėjo pasimti daiktų daugumoj. Tai ir sako, čia mūsų šeima. Ir aš nenorėjau žaidinėti žmonių. Ir aš sakau, tai klausykit, o jūs dar turit nuotraukų? Ir man rodo, tai. Ir rodo nuotraukų, ne tiek daug turėjo, bet rodo nuotraukos jau savo šeimas. Ir aš sakau, o tai labai įdomu, va šitose didelėse nuotraukose vyrai ir moteris, na žinot, pažydus, vyrai ir moteris, dažnai, jie atskirai. O sakau, visose kitose pas jūs nuotraukose yra kartu. Na, aš nenorėjau jau gilintis, bet reikia suprasti tą kartą žmonių, jie buvo vaikai ir aš įsivaizduoju, žaidžia vaikai kartu, po to tą vaiką atveda į kitus namus, jis galbūt net atsimena, kad tai yra kažkieno kito namai, bet jis apie tą kitą, nu, nelabai daug nori kalbėti, taip toliau. Po to pasigimsta vaikai, sovietmečių, tai? O ką sovietmečių apie žydus galėjo pasakyti? Sionistai, ten, aš nežinau, kapitalistai, nu, tai visą, ką galėjo sovietmečių, nu, dažniausiai, kas buvo apie žydus, nu, dažnai būdavo, nu, aš nekalbu apie tuos... Kombinatorius. Bet aš kalbu apie tą, vat, nu, tą spaudimą, kuris visu. Tai jie nelabai norėjo, ir dabar yra dar nauja karta, nu, nereikia tikėtis, kad vat, po tokio didelio atstumo staiga vat, atsiras. Kas džiugina, kad yra nauja karta, kuri visien nori sužinoti, o kas buvo ne prieš 30, ne prieš 50, ne prieš 70, o prieš 100, o prieš 200 metų. Ir vat, tenai, žinokit, mes atrasim nu, nerealius klodus. Vytautas didysis, kada jis gyvena, 15 amžiaus pradžia, Vytautas didysis rašo, kad jeigu vienas mato vietinis gyventojas, mato, kaip kitas vietinis puola nekaltą žydą, nu, nekaltą, nu, ten žydą, tai kaltas ir tas, kuris puola, ir tas, kuris stebi ir nieko nedaro. Įsivaizduokit, čia ne Prancūzijos didžioji revoliucija, čia, ta prasme, Vytautas didy, ta prasme, ir čia buvo toksai milžiniškas gerumo klodas, bet jam 5, 4, 300 metų. Vilnius Lietuvos Jeruzalė. Da ne šiaip sau čia atsirado Lietuvos Jeruzalė. Lietuvos Jeruzalė atsirado čia dėl to, kad buvo galimybė plėtotis tokiai kultūrai, buvo toks požiūris Lietuvos kultūrai. Bet mes labai toli nuėjom nuo švenčių, o man negalima klausimų uždavinėti, nes aš tada pradedu kalbėti, aš dabar tyliu. Bet o galima aš pasakysiu dar irgi toli nuo švenčių, bet mes turim bet nacionalinėje bibliotekoje tokią laidą, kalbos klubas vadinasi, arba kalbos klubas plus, jinai yra, ją galima rasti nacionalinės bibliotekos paskyroj, žodžiu, YouTube kanale, tai mes jau 3 laidas padarėm ir tikslas ir yra, kad sužinotų daugiau žmonės, kurie žiūri tas laidas, tai nu, mano žvaigždė yra Lara Lempert ir viena laida yra apie jidiš, labai įdomi laida ir ten tikrai labai daug peržiūrų. Kita laida yra kaip tik apie šitą savadą, kurį sakiau, žydų ir hebrajų kultūros realijų sąrašas, ten mes jį pristatom, o paskutinė laida buvo prieš mažiau negu prieš mėnesį, kalbėjomės apie hebrajų raštą, kas irgi yra be galo įdomu ir žydiška santykį su raide ir su garsu ir su žydišku misticizmu. Nu, žydai yra išmintingi žmonės ir jie sako, kad žodis, garsas ir raidė turi begalinę galią ir taip ir yra. Ir jų kultūroje tai labai nu, ryškiai atsispindi ir labai įdomus dalykai. Tai labai kviečiu žiūrėti ir na, noriu pasakyti, kad bandom nors taip pasakoti tas istorijas. Aš atsiprašau, kad aš jau čia tokią savireklamą padariau. Dar aš galiu pasakyti iš vaikystės savo prisiminimą. Su Hanuka čia susiję. Per Hanuką vaikai žaisdavo vilkeliu. Tas sukasi. Bet kur čia didaktinis momentas yra? Tas vilkelis būdavo 4 šonų, 4-kampis ir ant kiekvieno užrašyta raidė, kuri reiškia frazę, šiaip jau perskaityti, didis stebuklas įvyko čia, tai Jeruzalėj, arba ten, tai irgi Jeruzalėj, jeigu Lietuvoje sukama. Tai man teko žaisti su tokiu vilkeliu, nes mano geriausi kaimynai buvo žydų šeimos, mes gyvenom tikrai tokiam name, kur visos kalbos, visos papročiai ir viskas buvo bendrai ir labai draugiškai. Tai vat, žiūrėkit, koks momentas jau vaikai, jau žaisdami, jau įgauna pagarbą rašytam žodžiui. Ir tai, man atrodo, labai svarbu ir
kad yra tiesiog ir ta kultūra ir pradeda aukti nuo tokių metų, nuo tokios šventės. Aš kažkaip galvoju, galima apibendrinti raides ir šventės. Nes Hanuka vis dėlto su Dreidel žaidžia vėlesniam laikotarpį ir ten yra tik keturios raidės. Bet žinot, pas žydus yra tradicija valgyti per Rosh Hashaná, per naujus metus, mes valgom obolį su medum. Tam, kad vaikas pamiltų, na, ta prasme, raštą per Hanuką, per Rosh Hashaná, per naujus metus, būdavo tokia tradicija ne šiaip saudoti obolį, bet jį išpjaustyti raidžių formą, kad vaikas galėtų ne tik valgyti, nu, nes vaikai norėdavo to obolio su medum, nes čia retas būdavo toks saldumynas, tai jis turėdavo pasakyti, kokia tai yra idėja, ir jeigu pasako teisingai, tai valgo obolį su medum. Tai žydų kultūra, jūs abu tikrai labai teisūs, bet net nuo mažens yra raidės, jos labai svarbios. Ir raidės, ir žodžiai, vardai yra labai svarbios. Vat sakysim, mano tėvai. Mano tėvai padarė klaidą. Simonas. Kas yra tas Simonas? Simonas yra nuo Šimon. Šimon nuo hebrajiško žodžio lišmo, klausyti. Tai, žinot, pas vieną iš mūsų protėvių, žmona negalėjo turėti vaikų. Jinai labai meldėsi Dievui, kad jis ją išgirstų. Ir jis ją išgirdo. Negalėjo turėti vaikų, bet gimė vaikas. Ir vaikui jinai davė vardą, kad nu, Dievas išgirdo. Nuo žodžio išgirsti, nuo lišmo. Simonas. Tai Simonas yra tas, kas išgirsta. Bet man tėvai suklydo. Man turėjo būti kalba, o ne išgirsta. Tarpsiu. Tai ir šventas raštas prasideda. Pradžioje buvo žodis. Žodis buvo pas Dievą. Arba vėlgi eina kaip pagrindas, kad tu nežiūrėk ten doros ar ten visą kitą, tu rūpinkis, kad tavo vardas būtų įrašytas danguje. Su raidėm yra daug šposų. Sakysim, Jehovos liudytojai. Jehova, Jahve, nu, ta prasme, žydai negali sakyti Dievo žodžio, Dievo vardo. Bet atsirado Jehova, Jahve. Suprantat, hebrajų kalboje tas žodis, kuris, vat, aš jums sakau, Jahve ir Jehova, niekada nesiskaito nei Jahve, nei Jehova. Tai yra vienas iš būdų, kaip perskaityti hebrajiškas raides. Bet šitas žodis tariasi visiškai kitaip. Ir vat kas yra įdomu su hebrajų kalba, nu turbūt ir su sanskritu, su senoviniam kalbom, tu gali, manau, kad su japonų, kinų kalba lygiai tas pats turėtų būti, gali visai kitaip perskaityti žodį, visai kitaip suprasti. Atkreipkite dėmesį, vat čia netoli yra katedra, jo. Eisit per katedros iš dešinės, kas ten stovi? Toks vyrukas, 10 dievo įsakymų laiko ir ant galvos pas jį ragai. Tiesiog spinduliai ir ragai labai, labai panašiai rašosi. Tai aš jums pasakysiu, krikščionybė ir judaizmas, mes apie šventę. Krikščionybė, Michelangelo tiesiog blogai, nu, ir po to jau nuėjo tas su ragais. Virš žydų bendruomenės, jeigu būsi Cvirkos, buvusiam Cvirkos, kur ten ant kalniuko reikia vakėti, virš žydų bendruomenės irgi stovi Mozė, irgi ant galvos irgi du ragai. Bet žinot, yra, kadangi apie krikščionybę ir judaizmą, yra viena labai įdomi vieta apie Mariją. Nekalta moteris ir jauna moteris, nu tie du žodžiai, jie labai panašiai hebrajiškai rašosi. Ir įsivaizduoju, kad vienas būdas išversti tekstą yra išversti jaunai moteriai gimė vaikas. Nu, jaunai moteriai gimė vaikas, kas čia tokio? Bet jeigu tą patį tekstą išversti nekaltai moteriai gimė vaikas. Nu, truputį apie tą vaiką, kad tiesiog suprasti raidžių esmę. Vaikas, jo? Vaikas, kai jisai ateis į Jeruzalę, ant ko Jėzus turi joti į Jeruzalę? Ant asilo. Tas žodis asilas, nu čia vertimas. Žodis asilas ir žodis realybė rašosi vienodai. Tai vienas būdas išversti tekstą yra perskaityti, Mesijas yra tas, kuris ant asilo jos į Jeruzalę. Kitas būdas tą patį tekstą. Mesijas yra tas, kas įeis į Jeruzalę, pakilėtas virš realybės. Suprantat, vat žodžiai, raidės ir kiek mes daug. Ir aš nesakau, kas teisus. Galbūt ant asilo, galbūt virš realybės. Tikrai ne, aš nežinau. Bet tiesiog noriu pasakyti, ant kiek vat tam skaitime, tose raidėse atsirado skirtumą. Nu va, kaip Jolanta pasuko visą, sakė, aš tik tai įsiterpsiu ir savo temą trumpai pašnekėsiu ir viskas. Bet gavosi, kad visa prasme, visa tematika tarp žydų ir lietuvių švenčių ir pasaulėžiūros ir santykių net, ne, ir kalbinių ryšių pakrypo šitą vagą ir aš manau, kad labai, labai gerai, nes iš tiesų parodo labai esminės sąsajas gilesnės negu
aprašytumėm, kaip kas rengiasi per Purimą arba kaip kas rengiasi per, žinai, per Kalėdas, vien tik tai, arba kokias dainas dainuoja. Tai žinoma, tai irgi įdomus dalykai, įdomus skirtumai panašiai. O kad va tos, kaip buvo paminėta, kad vieniem žydai iššaukė tokias sąsajas ir jeigu daromi tokie tyrimai, toks semantinis laukas paišomas ar ne, kažkokios sąvokos, tai turbūt labai pareimė nuo individualios patirties kiekvieno. Ir vieni gali nupaišyti tokį labai idealų, kiti gali nupaišyti kažkokio baisiau žydo kūdikių, ten, nežinau, kraujo gerikoje. Bet galima pamatuoti matematiškai ir tada matai, kas labiau dominuoja. Ir paskui reikia vesti vidurkį. Nu, pamatuoti tiesiog. Tai yra dėlionė didžiulė, ten daug elementų, bet vieni didesni, kiti mažesni. Pažiūrėt, kurie didesni. Čia vidurkio negali vesti, tu tiesiog turi surinkti visus tos elementus ir pasižiūrėti. Taip, taip. Bet vienas neginčiajimas dalykas apie žydus, ir aš turiu įrodymą čia naisot, yra žydų talentas. Ir talentas nekalbėti, o daryti. Aš pasižiūriu, kur aš ją ben nepamatyčiau, reikia tik, aš iš tolo tik pamačiau. Jūs pamatytumėt, kas pasitent pešinukuose dedasi tam sasivini. Vienas, du, trys ir nuostavus dalykai. Ir ne tik pas jį, ir pas nu suprantu. Tai jisai dovanuosi, aš manau. Aš nieko nedarau. O tie man dar įdomus, kad per kalbą galima atsekti santykius, tai atsispindi. Tai yra literatūroje prašyta, kaip, tarkim, ten atsiskirpėjęs, tokia labai sunki knyga apie tai, kaip per gatvę gyveno žydų šeima ir vokiečių šeima ir labai vaikai draugavo ir puikiai mokėjo visą žydiškas tradicijas, valgius ir taip toliau, taip toliau. Tai paskui atėjus Hitleriai valdžia, ta vokiečių šeima nuėjo nacių pasaulėžijos keliu, o žydai žuvo, nu ir romanas visas apie tai. O Lietuvoje aš pažinojau vieną žmogų iš Druskininkų apylinkių, kuris irgi žaidė, augo su žydais, viską išmoko apie šventes ir puikiai su jais kalbėdavo. Jis ne vienintelis, visose miestuose buvo, bet dar ir kaimo vietovėje kažkur tai irgi. Jisai mokėjo jidiš ir paskui po karo jisai atveždavo ten obolius ar kažką daržovės į turgų parduoti ir būdavo daug žydų iš Leningrado, iš Sankt Peterburgo ir taip toliau. Ir jisai pamatęs, išgirdęs ten, kad yra žydai, jisai juos prakalbindavo jidiš, kreipdavosi. Jie ateidavo, sakyti, tai tu žydas? Ne, žydas. Sakyti, kaip tu išgyvenai? A, vienas čia lietuvis lėpė. Sakydavau, nu ir tada visi pasipirkdavo, aišku, buvo ir pramokęs ir prekybos. Aš įtariu, dažnu atveju jis jidiš mokėjo geriau negu Leningrado žydai, nes Leningrado vis dėlto tas sovietinis režimas, jis labiau, nu jis ilgiau buvo ir jis jų jidiš ištrynė, o gyvenęs tarp žydų, tai jisai jidiš, ir manau, kad jo daug ką. Bet reikia šventės švęsti, dabar Hanuka, ir atkreipi dėmesį, Hanuka. Iš kur ta Hanuka atsirado? Hanuka. Žinai, ir jidiš, ir Hanuka. Bet gal, va, Hanuka, jidiš kalboje yra truputėlė tas kirtas į kitą. Bet va, atsirado Hanuka ir niek... Hebraiškai iš vis Hanuka. Jo, hebraiškai jo. Ir įdomu, kaip va, tas šokinėjai. Iš anglų, aš matau, jo, įdomu. O dar į tyrimo lauką įtraukėt, vat dabar iškyvo irgi žodis dreidelis. Taip, žiūrėjau, nėra. Profesorius vadina Vilkeliu. Dreidla. Na, aš jau lietuviškai. O va šitas čia labai yra įdomas dreidlas. Dalykas, nes čia reikia suprasti, kad čia yra iš jidiškai mes sakom. Bet kas tai jidiš? Žydai persikėlė iš prieš 2000 metų, aramėjų kalba, hebrajų, nu, žinojo, bet jidiš tai nebuvo. Jidiš atsiranda kaip mišinys vokiečių, hebrajų, nu ir po to keliauja į slavišką, tai tas klausimas vėlgi, iš kur, ar, nu, gal mes sakom, kad iš jidiš, bet jidiš galbūt atsirado kaip prieš 2000 metų. Dėl to labai svarbu nesisavinti, džiaugtis, kiek daug panašumų ir nelabai svarbu, ar čia tas galvojo Kugelį ar tas cipinį. Džiaugimės, kad pas mus jis yra bendras. Ir kad jis yra. Jo, ir kad jis dar yra, jo. Nu, viskas. O pasakykit, o kodėl vat, lietuvių kalbininkai labai mėgsta nu, tuos daiktus, kurie vartojami, pavadinti vienu žodžiu vartojama, kokiais dviem žodžiais arba sudėtingais. Nu, nie,
Gal dabar jau... Kalvarijos, kur visas pasaulis sako Kalvarijos. Lietuvių visur kirčiuoja Kalvarijų. Nu kaip čia? Kodėl? Na, kodėl atseit kirti, kodėl tas kirtis, kol mes kirčiuojam vienaip, o kalbininkai liepia kirčiuoti kitaip, nors aš pati kalbininkė, bet aš nemoku kirčiuoti, iš karto sakau. Todėl, kad, na, ideologija, vis tiek, visada kalbos, santykis su kalba, jis visada yra ideologija. Jo nėra tokio, nu, kaip pavadinti, tiesioginio, net ir mes vartodami kalbą ir pasirinkdami ten intarpus visokius, mes irgi parodome savo vertybinį santykį su pasauliu. Ir nu, paprastas pavyzdys, vėlgi, tai apie rusiškus žodžius, nes kalba, aišku, čia nieko dėta ir mes juos panaudojam, nes jie tokie, nu, turi savo tokią stiprią semantiką, ar ne, bet dabar mes juk nustojame per vat, šitą invaziją ir visus įvykius, nu, visai kitoks santykis pasidarė, ar ne, mūsų kalboje, ten tos visus intarpus, posovietinius ir panašiai vartoti, čia labiau turbūt mūsų kartai yra būdinga, jaunoji kartai jau to nebeturi, bet kitaip sakant, tai yra visada pasirinkimas. Tai mūsų kalbininkai kažkaip jie užstrigo ties 20 amžiaus pradžia ideologiškai ir vertybiškai, nes tuo metu, kada kūrėsi Lietuvos valstybė, nacionalinė valstybė, jie turėjo didžiulį uždavinį tą valstybę įlietuvinti, kaip aš sakau. Dažnai sukurti valstybės sienas per kalbą, apibrėžti valstybės, va, kaip Liumanas sako, valstybės prasmių lauką, nes valstybė ir tautinė bendruomenė, ir kalbinė bendruomenė, tai yra ne tik erdvė, bet tai yra ir dalykai, kurie jungia kalboje. Ir tai buvo labai teisinga. Tada už tai atsirado keitimas skolinių į lietuvių kalbą. To, kad reikėjo pasidaryti savo lauką, savo ribas. Tada atsirado tas fantastiškiausias, turbūt vienas iš nuostabiausių lietuvių istorijoje dalykų, kai iš tikrųjų visa tauta rinko žodžius didžiajam lietuvių kalbos žodynui. Tai buvo tiesiog, nu, kažkas tokio, reiškia, visi užrašinėjo, visi rinko, aišku, valstybė tuo metu mokėjo, nu, aišku, atsirado melagių, kurie pradėjo kurti tos žodžius ir ten, bet visa tai buvo istorija, bet tai buvo nuostabi istorija. Ir tuo metu, o kita, reiškia, lietuvių kalbos, nu, kaip ir toks, visada, kai valstybė kūrėsi, reikia tai kalbai, kuri bus valstybinė kalba, sukurti ideologinį pagrindą ir tai buvo lietuvių kalbos panašumas į sanskritą. Tai buvo labai tada tuo metu svarbus dalykas, 19 amžiaus antros pusės pradžioj parašoma Šleicherio lietuvių kalbos, Prahos universitete lietuvių kalbos mokslinė gramatika. Ir vienas iš požymių yra tas, kad lietuviai turi labai sudėtingas šokinėjančią kirčiavimo sistemą su keturiom kirčiuotėm. Ir tai yra, žodžiu, kadangi sanskrito kultūra, jinai yra sakytinė kultūra, mes turim visą tą jų sudėtingą kirčiavimą. Tai visa tai, nu, rašytinė, bet ir sakytinė taip pat. Vedos buvo perdavinėjamos brahmanam iš lūpų į lūpas. Tai, žodžiu, tą kirčiavimą visi labai didžiavosi, kad čia yra, nu, beprotiškai sanskritiškas dalykas. Ir bet kalba yra toks dalykas, ne juda, jinai keičiasi ir kirčiai keičiasi ir anksčiau visos indoeuropiečių kalbos turėjo tą šokinėjantį kirčiavimą, bet paskui jisai tiesiog nunyko. Jisai paprastėjo, sistema paprastėjo ir darėsi vis labiau paprasta, o mes, kaip čia būna, užstrigom šitoj vietoj. Dabar, ar tai gerai, ar tai blogai, yra labai sunku pasakyti ir už tai va tie visi keisti kirčiai, kurių mes nebevartojam, jie yra, nėra iš dangaus nuimti, bet jie atspindi senovinę sistemą, tai keturių kirčiuočių senovinę sistemą. Bet iš mūsų niekas taip nebekirčiuoja. Tai klausimas, ar mums tiesiog galų gale atsipalaiduoti ir kirčiuoti taip, kaip mes kirčiuojam, jo labiau, kad mes turime... Va tiek va įrašų ir kas norės tyrinėti, jau dabargi tokie laikai galės tyrinėti tą mūsų šokinėjantį kirtį ir tas labai senovinės paradigmas. Ar mums laikyti įsikibus?
Tai čia yra jau vertybinis klausimas, ideologinis klausimas ir čia aš atsakymą savo turiu, bet nebūtinai jisai. Aš vieną dalyką, ką noriu pasakyti, kad tikrai yra bendras tarp žydų ir lietuvių. Aš tik dabar šiandien tai supratau. Mes negalim baigti kalbėti, ne? Na, tad jau. Tai, nes nu, pas žydus, tai aš anksčiau, bet dabar man atrodo, ir dar... Ir sutarčių nebuvo, buvo nuotis, buvo šventas dalykas. Pasakyti žodį. Ir jis manai, ir šis mums rodo, kas iš mūsų išmintingiausias. Ja, man atrodo, kas daugiausiai turi, ką pasakyti. Mes jau viską, ką turėjom, jau pasakė. Na, tai aš dar kartą save dėkuoju visiems. Simonas jau čia lengvai užsiminė apie pabaigą. Tai žinoma, galima tęsti, bet aš laikysiu, kad oficialią dalį bent uždariau, bet visi gali atlikti ir dar diskutuoti, užduoti klausimų. O šiaip tai man priminė, kažkur perskaičiau Jonino pasakymą. Aišku, kad kalba tai jau yra labai giluminis daiktas, atspindi mąstymą, struktūras, archetypus ir taip toliau. Bet netgi kalbėdamas apie gramatiką, kai jo paklausė, kas yra gramatika, jisai sakė, mokslas apie pasaulio sąrangą. Tai irgi išdėjau. Tai va čia mes per šitą mokslo tam tikrą taikymą šitiems santykiams tarp kultūrų ir konkrečiau tarp švenčių šiandien labai gražiai panaudojom ir dėl to labai ačiū Jolantai. Ačiū.